Tai knyga apie berniuką Trilę, kurio šeima niekad netostogauja užsienyje. Užtat jis turi senelį, kuris yra žvejys ir vis dar svajoja pagauti didžiausią pasaulyje žuvį. Trilė turi daug draugų, bet geriausia draugė – mergaitė Lena, kuri yra aistringa futbolininkė. Ji yra berniukų komandos vartininkė. Netrukus tarp draugų įsiterpia naujokė vardu Brigitė. Brigitė visiška Lenos priešingybė. Ji draugiška, rami, moka piešti ir groti fortepijonu. Trilė susižavi naują draugę, o Lena jaučiasi atstumta. Bet Lenai tarsi maža būtų bėdų. Naujasis treneris vis dažniau Lena sodina ant atsarginių suolelio ir iš viso nori ją atsikratyti. Bet Lena net ir nemano nusileisti. Visi šie įvykiai įneša nemažą sumaišties. Tai knyga apie pavydą, neviltį, baimę ir žinoma draugystę. Kviečiu skaityti Marija Park knygą Vartininkas ir jūra.